Vilniaus Lietuvos ryto komanda, suspėjusi iššokti išvažiuojantį traukinį, tęsia kovą stipriausioje Europos krepšinio lygoje. Eurolygos top 16 etape Vilniečio ekipos laukia grėsmingoji Atėnų Panathinaikos komanda. All the opponents are very strong and the first one of them, Panathinaikos, maybe we can say is even the strongest one according to the... Visi mūsų varžovai yra labai stiprus, tačiau Panathinaikos ekipa turbūt yra pati stipriausia iš jų. Jų sudėtis ir istorija iškalbingos. Tačiau top 16 etape mes norime per kiekvienas rungtynes kautis nuoširdžiai. Nedalyjame jokių skambių pareiškimų, tačiau norime būti kariais, nesvarbu su kuo ir kur žaisime. Promise to us and ourselves that we want to be a fighters, want to be a warriors inside of this top 16 phase, you know, no matter whom and no matter we are playing, whom and where we are playing. Anot sostinės vyriausios strategoje ekipai, kurią didžiojo sezono dalį kamavo įvairios problemos, top 16 etapas yra tikras pasiekimas. We are trying to adjust on the thing we are. Stengiamės prisitaikyti prie sudėties, kurią turime šiuo metu. Taip, iš žaidėjo pozicijoje jaučiame trūkumą. Tai sukelia problemų. Kita vertus, turime didelį pasirinkimą iš lengvojo krašto polėjų. Turime tai išnaudoti. Stengiamės žaidėjams įdėkti kovotojų dvasę, ypač savo arenoje. Pažadame kautis, o kai mums seksis, pamatysime. Komandos atako organizatorius, legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų, nesibaimino, kad kitame Eurolygos etape jam teks kur kas didesnė atsakomybė. Deja, esu vienintelis žaidėjas, bet ką man dabar daryti? Neketinu verkti dėl to, tiesiog darysiu savo darbą. Nesu generalinis direktorius, nesu prezidentas ir negaliu priimti jokių sprendimų. Vienintelis dalykas, ką aš padarysiu, parodysiu tai, ką galiu geriausiai. Į komandą sugrįžęs ir vis geriau joje besijaučiantis Simas Jasaitis pripažino jau dabar laukiantis karštos ir galių palaikymo pirmose rungtynėse su Atėnų ekipa. Nu jo, ilgokai nežaidžiau, tai aišku, smalonu, tai grįžtis. Nežinau, tikiuosi jau trečiąjį bus geriausia. Bus matyti. Vilniaus Lietuvos ryto komandą papildė Perlo ekipo rungtyniavęs Karolis Petrukonis. Situacija su naujojo sostinės ekipos gynėjui Darelu Augenzu Strauberį kol kas neaiški. Tomas Ramanskas, Viktoras Radajevas, Sport 1 Žinios Plus, Vilnius.